Audrius. Sveikas. Sveiki, Sveiki. visi. Pradėkime vakaro paskaitą. Kas Bakhmutė? Blogai Bakhmutė. Rusai vat, šiom dienom dar papildomai prasiveržė iš šiaurės tenai supa. Ja. Iš esmės, kai pasižiūri žemėlapį, tai grinai suprant, yra jau, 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 jau net ne kišenio pilnas taktinis apsupimas ir kito variantų neina sugalvot. Turime ne viso bakmuto. Taip, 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 va. Štai toj, mačiu, jumi irgi rodo. Nu, taip, čia dar papildomai viršui prasidarštai yra. Jis vis pilna kišenė. Ir ja, čia gal sąmoningai daroma, ukrainiečiai. Tai va, suprantė, mhm. ji taip aiškina. Mhm. Taip aiškina ir čia, va, šeštadienį ar penktadienį vėlai vakarė kalbėjo, jis tai jau davė interviu šitas uh, Mikhailo Padolėkas patarėjas. Uh, ir jisai aiškina, kad čia viskas pagal planą, uh, kad čia Bakhmuto gynyba tai yra Ukrainos taktika skirta tam, sunaikint karių, uh, kad sunaikintų pa maksimalų kiekį rusų karių, kad jų paskaičiavimais rusai prarado apie 40 tūkstančių žuvusiais rusų žiaistaisiais prie Bakhmuto. Ir kad pas juos ten maždaug santykis yra vienas ukrainietis už šešis yra septynis rusus. Mhm. Bet kaip ten bebūtų, net jeigu vienas ukrainietis iš tokį kiek visi kiek yra labai daug. Na, ir, ir aš jau minėjau, čia yra, yra pilnai žurnalistų informacija gauta, švakarų žurnalistų turiu galvoj, iš Bakhmuto, iš tos karo ligoninės, kurie aptarnavo Bakhmutą kad pas juos būna iki šimto žuvusių per dieną ir apie 3-400 žuvisų jų kartu. Čia kaip paintensyvėjo, pa, pa žinoma. Aha. Bet tai visi yra milžiniškai kiek į Ukrainiečiams tai. Ot, ir šiaip jau netgi patys optimistiškiausi Ukrainiečių apžvalgininkai jau, jau atvirai išneka, kad jie labai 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 tikisi, kad Ukrainos karinė vadovybė žino, ką daro. Aha. Nes iš tikrųjų Toks, tok, tokį kiekį karių ten sukišti, tol, kad dabar pradėjau. Pas juos pėsininkai ten, kaip aš suprantu, nelabai išlaiko visą tą rusų artilerijos polimą. Ir, ir, ir tas ištisnių šaudymus su ir Vagneriu, ir desantininkais, ir visus kitai ten siunčia. Ten ten, ten ne, ne vien Vagneris. Kaip ten, mat, penktadienį, pavyzdžiui, buvo šimtas atakų per dieną. Įsivaizduoju, ką tai reiškia. Taip. Tai ten dabar siunčia savo įvairiausias paspaigas. Jau ukrainiečiai siunčia. Jau, tai iš esmės ne todėl, kad juos būtų tam gerai pritaikytos, o todėl, tiesiog nu, paspaigas yra ypatinga atranka, tenai na, ir psichologinis faktorius veikia, ir, ir bendras parengimas, bet kitą vertus tai grinai rusiška taktika, mažda, kur, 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 kur trūksta grupėsininkų, tai siunčia mūsų savo pasūrą. Uh -huh. Tu išnaikini savo paspaigas net tuose mušiuose, kuriem jie skirti. Tai čia klasika yra. Jo, čia, čia dėja klasika, suprant, yra. Na, aišku, dabar jau vakarų pažvalgininkai, jie lygina, kad tai yra maždaug verdenas. Tie, kur irgi prancūzai praradinėjo, ten, na, aš jau tiksliai nesimenu, kažkur artim milijono karių. Bet vokiečiai prarado kelis kartus daugiau. Aha. Ar tai buvo vienas iš tų vat, mūšių, kurie savo laikų, kai izarinė Vokietija labai išsekino. Bet žinai, na, na dievai žino. Viskas standartas, Lenukai. O suprant, čia čia jau niekur nedingsiu, turi važinėti. Kada tu supranti, kiši karius į tokią miestą, male? Uh -huh. Būk mielas, mano generolė važinėk reguliariai ir pastebų, žiūrėkšnė savo akim. Toliau, kad ukrainiečiai irgi išneka, tiesiog rašo telegramuose savo, kad pas juos su vadovy, praėjimu informacijos nuo apačios iki vadovybės irgi yra problemų. Mm. Kuo aš vėlgi pilnai tikiu. Na nu, ir kad, kad, nu, reikia žiūrėti savo akim, kad kas ten dedasi. Ir mm. ten dabar jiems žada kontropolimą, bet tą kontropolimą jiems žada jau trečią savaitę, žinai. Žiūrėsim, kas bus. Žinai, na, iš kitos pusės, jeigu mes žiūrėsim griniai strateginę prasme, nu, tai žiūrėk, prieš metus laiko mes visi spėliojom, ar sulaikys Dievas. Harkivas jau buvo beveik nurašytas, žinai. Mm. Rusai judėdavo žinai po 50 km per dieną. Dabar rusai trimituoja kaip didžiulę pergalę, kad jie tada į Bakmutę pasistumėjo per kažkokią tai iš šunų dresūros aikštelę 150 m. Mm. Na, žinai, iš tikrųjų, jeigu tu žiūri žemėlą, apie suprantį, tai iš esmės jokio pokėčio nėra. Tiesiog tenai visi susirėmė kaktuom, žinai, skirdžia ties tą liniją. Na ir aišku, visi svajoja apie kontropolimą. Na ir Bakmutas yra laikomas daugelio žvalgininkų kaip laiko laimėjimas. Jau tauti... nu, taip, suprant, laiko laimėjimas ir dar kažkas tai, žinai, na. Aš, aš, aš tikiuosi, kad Ukrainos kariškiai iš tikrųjų žino, ką jie daro. Uh -huh. Nes jeigu jie uh, sumaus saviškus Bakmutas, žinai, ir paskui nesugebės padaryti kontropolimo rimto, kažkur tai, na, va, šitas uh, podoliakai ir paskui kitas yra. Danilovas, Nusarnio saugumo tarybos pirmininkas. Vat jie šneka, kad apie polimą per artimiausių dviejų mėnesių bėgėjo. Na, bet, pavyzdžiui, visi, kurie sėdė skaičiuojant, nu, niekaip neišeina, kad polimas būtų kažkur tai.